Didžiąją dalį mūsų gatvėse važinėjančių automobilių galima matyti kasdien. Ant kiekvieno kampo mėtosi Golfai, Octavijos, Civicai. O ką daryti, jeigu noriu būti nors truputį išskirtiniu, bet neturiu pinigų Ferrari? Pavyzdžiui, nusipirkti Citroen DS5. Ką reiškia DS? Paklausit. Na, DS tai yra dvi raidės, kurios reiškia Different Spirit, arba kitaip tariant, kitokia dvasia. Ir šis ženklas atsirado 2009 metais kaip dalis Citroen ženklo. Tačiau 2015 metais šis ženklas jau atsiskyrė, o 2018 metais paskelbė, kad nuo 2025 metų gabins tik elektrinius ir hibridinius automobilius. Na, o Citroen DS5, kurį išbandom šiandien, pagamintas 2015 metais, po kapotu 1,6 litro darbinio turio dizeliukas su 120 arklio galių, mechaninė greičių dėžė, varantis ratai priekiniai, nors tokių modelių yra ir su visų varomų ratų pavara, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 102 gramam vienam kilometrui. Mūsų rinkoje galėtume atrasti DS5, kurie yra pagaminti nuo 2011 iki 2018 metų. Ir viskas, tai yra pirmoji ir kol kas vienintelė šio modelio karta, o kita, na, kol kas taip ir nepasirodė. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti Citroen DS5, yra 3. Du dizeliniai, 1,6 bei 2 litrų darbinio turio, galia sviruoja nuo 115 iki 200 arklio galių, benzininis vos 1, 1,6, galia sviruoja nuo 150 iki 200 arklio galių. Tiesa, viena iš dizelinių variklių, tai yra 2 litrų darbinio turio, galėtume atrasti ir tikrai paprastą hibridą. Nors automobilis ir retai sutinkamas mūsų gatvėse, autoplius.lt portale šiuo metu galima rasti išties nemažai DS5. Pagrindė, aišku, dominuoja su dizeliniais varikliais, tačiau mačiau ir keletą benzininių, ir keletą hibridinių, tai jeigu ieškot, užsukit pasižvalgyti. Kalbant apie priekį, tai, na, kaip minimum atrodo neįprastai. Viena keisčiausių detalių, štai ši labai ilga chromo juosta, einanti beveik iki čia. Toliau, turim ksenon žibintus su LED juosta štai čia. Rūko žibintai štai čia su šiek tiek atskiros chromo apdailos, o dar daugiau chromo apdailos galim rasti ant vidurinių grotelių. Žvelgiant į šoną, puikiai atsiskleidžia automobilio forma. Jis, na, lyg toks peraugęs hatchbackas, kuris norėtų būti universalų. Bet kokiu atveju, jis nėra toks ilgas kaip mūsų įprasti sedanai, kurių ilgis siekia beveik 5 metrus, šito automobilio ilgis 4 metrai 53 cm. Iš detalių, D serijos originalus 18 solių atlankiai, tonuoti langai ir, žinoma, chromo apdailos visur kur. Na, o galinė dalis man asmeniškai atrodo bene gražiausiai. Mažas ir labai mielas spoileriukas, stilingas DS logo, L-formos žibintai ir du netikri duslintuvai, už vieno iš kurių slepiasi vienas tikras duslintuvas. Jeigu sakiau, kad išorė atrodo neįprastai, tai salonas atrodo lygiai taip pat. Tik aišku, nesupraskit manęs neteisingai, neįprastai nebūtinai reiškia, kad blogai. Visur vyrauja tamsi spalva, tamsus interjeras, centrinio konsolė, tamsius sėdynės, tamsius lubos, tai man čia viskas patinka. Turim keletą šviesesnių apdailų, pavyzdžiui, štai čia, aplink ortakius, lygiai taip pat turim ir ant vairo. Bet kokiu atveju turim pasižiūrėti į medžiagų kokybę, tai oho, kokios minkštos. Vietos alkūnėm irgi labai minkštos. Ir čia malonios plasmasės. O apačioje netgi ne kieta plasmasė, o kilimas. Tai man visai patinka. O surinkimas, na, sakykime, turi traškumo. Sėdynė šį kartą mano turbūt viena mėgstamiausių vietų. Jos iš tikrųjų pakankamai minkštos. Gerai prilaiko iš šonų. Kas geriausia, tai jos nėra pilnai odinės, tai versta oda kombinuota su paprasta oda. Kas yra labai gerai, tai vasarą jos stipriai neįkais, žiemą taip stipriai neatšals. Tai labai gerai. Turim iš tikrųjų daug padėčių, gali sėdėti labai didelis žmogus, gali sėdėti labai mažas žmogutis, irgi pakankamai patogiai, sėdynė kilnojasi, leidžiasi, pagrindiniai minusai šį kartą tokie, kad jinai nevaldoma elektra ir nešildoma. Na, jeigu norėsite atsidaryti langus arba atidaryti langą keleiviui, įprastoje vietoje mygtukų nerasit. Mygtukai paslėpti štai šioje vietoje, visų keturių langų mygtukai, ir taip dažniausiai būna BMW automobiliuose, bet vėlgi DS tai prabangus prancūziškas ženklas. Gal iš BMW ir kopijuoja? Ir dar šitas modelis turi netgi liuką, o tiksliau 3. Vieną vairuotojui, vieną keleiviui ir vieną galiniam keleiviam. Nu, čia yra pakankamai įspūdinga. Multimedija neįspūdingai didelė, neįspūdingai geros raiškos ir neįspūdingai greita.
Lietimo jautraus ekrano čia aišku irgi nesitikėkit, viskas valdoma štai čia esančiu ratuku ir aplinky esančiais mygtukais, bet aišku čia turim navigaciją, galim prisijungti telefoną, kalbėtis laisvų rankų įrangą, klausytis muzikos, yra keletas nustatymų, žodžiu visos pagrindinės funkcijos. O po multimediją dar turim ir vietą įsidėti kompaktiniam diskam ir dar keletą pagrindinių šios funkcijos valdymo mygtukų. Iš esmės situacija kaip tokių metų automobilyje dar gan nebloga. O prie start-stop mygtuko turim dar vieną ypatingai prabangą kvepiantį elementą, kokį dažniausiai sutinka Mercedes-Benz automobiliuose, tai analoginį laikrodį. Na, o klimato kontrolės išdėstymas, kaip ir visa kita šiame automobilyje, reikalaus įpratimo, nes yra, na, pakankamai nestandartiškas, bet valdymas yra iš tikrųjų įprastas, dviejų zonų klimato kontrolė, du ratukai temperatūrai, vienas ratukas pūtimo intensyvumui ir visi kiti lygia valdymo mygtukai. Na, o vairuotojo rodmenys lygi ir skaitmeniniai, bet iš tikrųjų skaitmena tai čia net vadinti nesinori. Tokie keistokiai ir man nelabai patinka, atvirai pasakius. Per vidurį turim spidometrą, greitai gali matyti tiek analogiškai, tiek skaitmena. Keista, bet sakykime, viskas lyg ir tvarkoja. Po dešinę ir po kairę turim veidrodėlių formos tokias lyg ir angas, kur dešinėje pusėje yra borto kompiuteris ir dar keletas informacinių dalykų. Kairiai pusėje yra apsukos. Bet labai keista. Pavyzdžiui, apsukų apačioje yra rodiklė, kuri, na, lyg ir mums įprasta, kad keliant apsukas turėtų kilti viršų. Tačiau rodiklė nekyla, ji tiesiog stovi vietoj, o šalia kyla kubelį. Nežinau, nežinau ar patogu, nežinau ar nepatogu, bet tikrai reikalaus įpratimo. Na, o jeigu sėdynės buvo mano mėgstamiausia vieta, tai vairas turbūt viena nemėgstamiausia. Visų pirma, jis labai negražus, toks labai didelis ir platus, ir mano galva jam kenkia štai šia apdaila, pilnai tamsus vairas būtų gražiau. Bet kokia atveju jis apsiūta soda, tai pakankamai malonus lietimui, turi nukirstą apačią, ko pasiekoj, turim truputėlį daugiau vietos kojom. Na ir žinoma, jis yra multifunkcinis, kas prideda patogumą ir praktiškumą. Jeigu būtų šildomas, gal būtų ir iš vis neblogai. Na, o dabar nuo mūsų apžvalgos neatsiejama dalis, tai dėtuvės. Duryse turim po sąžiningo dydžio tikrai dėtuvę ir dar turim po vieną podelių laikiklį kiekvienose duryse. Nežinau, ar labai patogu, bet neišbandžiau. Čia yra peleninė, tai čia dėtuvės neturim. Turim porankį su negilė dėtuvėlė ir 12 voltų jungtim. Ir turim labai gilų porankį po tą dėtuvėlę, tai susigrūsit labai labai daug kasdien vežiojamų daiktų. Turim po vieną dėtuvėlę akiniams, tiek keleivių, tiek vairuotojai, labai patogu. Turim vieną dėtuvę čia, ji, na, tokia nėra ypatingai gili, bet turi tokio platumo. Ir aišku, turim vieną dėtuvėlę kairiai vairo pusėje skirtą vairuotojai, yra maždaug tokio gylio, bet ji neužsidaro, tai ką įdėsit, tas išslys. O viena turbūt prasčiausių vietų, tai podelio laikikliai, nes nežinau, ar podelis laikysis stabiliai, bet iš čia traukti podelį kiekvieną kartą vairuojant tikrai nepatogu ir podelio laikiklis žymiai patogiau būtų. Na, kažkur čia ar čia, po dešinę vairuotojo ranką. Galia kaip visuomet sėdžiu už paties savęs taip, kaip vairuoju, tai, na, mano galva jau remiasi į lubas, bet taip aišku yra dėl stoglangio, nes jis sumažina vietos galvai. O mano kojas jau remiasi į priekinę sėdynę. Nėra kad labai stipriai, bet jau liečiasi ir jau jaučiu diskomfortą. Tai turiu važiuoti arba suglaudęs kojas, arba visiškai išsiskėtęs, kad būtų patogu. Kaip ten bebūtų, keliaujam toliau. Turim langą, kuris atsidaro štai tiek, tačiau mygtukai yra čia ir juos rasit ne iš pirmo karto. Turim 12 voltų jungti, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Porankį su dviem podelių laikikliais, kuris šiaip tai yra gan žemokai ir taip važiuoti tikrai nebus patogu. Bet turim dar ir skylę čia, kada važiuodami prie jūros tikrai galėsit išsitraukti kokį nors šaltą ir gaivų gėrimą arba va, knygutę paskaityti ir pasidėti atgal. Transmisijos tunelis labai mažiukas, tai persikelinėti iš vienos sėdynės į kitą problemų nebus. O kas faina, tai dar turim ir šiek tiek vietos netgi pėdom po sėdynę. Tai situacija tokia gan vidutinė. Pažvelkim bagažinį, jos talpa 468 litrai, o kur atidarymas? O atidarymas yra štai čia. Ir jeigu nežinosit, tai gali būti, kad kurį laiką paieškosit. Bet kokiu atveju galim bagažinę daryti ir iš vairuotojo vietos. Tai bagažinės dugnas nėra dvigubas, tai čia tikrai nieko neprisidėsit. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniu, porą kabliukų pirkinių krepšeliui ir maždaug viskas. Bet galim dar atsilenkti sėdynės. Jeigu sėdynės atsilenkiam tiesiog štai taip, tai dugnas, na, netampa visiškai lygus ir turim tokį truputį pakilimą. Bet, jeigu, pavyzdžiui, planuojat nakvoti automobilį, galima atsilenkti apatinę dalį,
nusilenk viršutinę dalį ir tuomet dugnas jau taps visiškai lygus. O automobilio atrankos ekspertai superdėdės apie šio automobilio pagrindinės problemas sakė štai ką. Automatinės greičių dėžės, robotai, yra linkę gesti ties maždaug 150 tūkstančių kilometrų. Dažnai pasitaiko ir elektronikos gedimų. Taip pat pasitaiko ir kuro sistemos gedimų, todėl superdėdės patarė pasitikrinti šios sistemos parametrus. Išvažiavus į kelią, pradėkim nuo valdymo savybių, kurios, na, nėra ką čia slėpti, yra prastos. Netgi tokie konkurentai kaip Ford Mondeo ar mano praeitą savaitę apžvelgta Mazda 6 ir tai vairuojasi stabiliau ir kokybiškiau, nes, na, nežinau, vairai jaučiasi toks visada laisvumas, kuris neduoda vairuotojų užtikrintumo, o įvažiuojant į vieną ar kitą posūkį, tai reikia iš tikrųjų neblogai prisistabdyti, nes kėbulas suvirsta, nesvarbu, į kurią pusę suksit. Tai žodžiu, lakstymui tokio automobilio pirkti nederėtų. Kalbant apie komfortą, tai, na, iš Citroen markės automobilių tikiuosi visada labai daug, nes dažniausiai jie būna minkšti, bet ir šitoj vietoj situacija yra prastoka, nes, nežinau, galbūt prie to prisideda 18 stolių ratlankiai, bet tai nėra ypatingai dideli, bet automobilis iš tikrųjų kietas, kelio nelygumų važiuoklė, na, nelabai sugeria ar kažkokių šulinėlių, o pervažiuojant per gulinčius policininkus, kaip ir važiuojant į posūkį, teks stipriai prisistabdyti, nes šiandien važiavom su operatorium 40 km per valandą, per gulinti policininką, tai smūgis jautėsi pakankamai stiprus. Tai žodžiu, nei valdyme, nei komforte kažkokių ypatingų gerų savybių tikrai nėra. Greičių dėžė šį kartą turim 6 pavarų, mechaninė, sankaba nejautri, bėgiai mėtosi švelniai, tai per 7 gyvenimo metus automobilis dar nėra nustekentas. Aišku, tokių automobilių galima rasti ir su automatinė greičių dėžė, bet kaip minėjo superdėdė savo informacijai, tos greičių dėžės yra robotai, jos yra nepatikimos, plus veikia tikrai prastai ir nemaloniai, tai jeigu tokį automobilį išsirinksit, tikrai nuoširdžiai rekomenduoju mechaninę greičių dėžę. Kalbant apie sąnaudas, tai būtent toks, su kokiu važiuojam, 1,6 litro darbinio tūrio dizeliukas turės realias maždaug 5,5-6 litrų 100 km sąnaudas. Kas, na, pripažinkim, yra puikus rezultatas, bet neverta pamiršti, kad tai yra pats silpniausias ir būtent dizelinis variklis, tai praktiškai nesvarbu, kurį kitą variklį pasirinksit, sąnaudos tikrai bus didesnis. Kalbant apie garso izoliaciją, tai viskas tvarkoja, važiuojant tiek mieste, tiek užmiesti, iš esmės nieko nesigirdi. Čia Citroen ir DS grupė šiek tiek investavo panašų pinigų. Aišku, pasikėlus greitį iki labai didelį automagistralinio, 130 pavyzdžiui, km per valandą, gali pradėti girdėtis nedidelis vėjo švilpimas ar variklio sūkiai, jeigu važiuosit žemesnė pavara, bet iš esmės situacija yra gera. Kas liečia matomumą, tai man net pačiam keista, kokia gera yra situacija, nes pavyzdžiui, galinis stiklas yra perskirtas, bet per jį matau iš tikrųjų daug. Priekiniai statramščiai platus, bet per vidurį yra įmontuotas ir langelis, per kurį aš galiu matyti papildomai. Vidrodėliai dideli, bet sumontuoti ne ant statramščio, todėl dar truputėlį turiu tarpą, kur galiu kažką matyti. Gal vienas minusas, tai norėčiau šitą vidurinį vidrodėlį truputėlį pakelt į viršų, kad matyčiau daugiau per priekinį langą. Bet šiaip viskas gerai, šitie veidrodžiai dideli, tai daug priekaištų šitoj vietoj neturiu. Tai ir apsimoka pirkti mūsų apžvelgtą Citroen DS5. Na, automobilis tikrai turi gerą kainą rinkoj ir jeigu norit būti išskirtinis mieste, gal. Bet jeigu ieškot sedano ar universalo šeimą, iš tikrųjų rekomenduoju pasidairyti į kiek populiaresnės alternatyvas, kurios tikėtina bus kiek kokybiškesnės ir tarnaus ilgiau. O vieną iš jų šiuo metu turėtumėt matyti savo ekrane ir paspaudę ant nuorodos pamatysite Renault Talisman apžvalgą. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir gerų pasirinkimų.